Nesuklaidinti. Laida Nesuklaidinti remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki, žinių radio klausytojai, Jonė Salygaitė su jumis. Kylant diskusijoms apie lytiškumą, tiek kalbant apie Stambulo konvenciją, tiek ir apie gyvenimo įgūdžių programą, šalia būtinai pabrėžiamos ir biologinės bei socialinės lyties sąvokos. Dalyje visuomenės kyla pasipiktinimas tokiais apibrėžimais, skirtumo tarp biologinės ir socialinės lyties dalis žmonių neranda, juokiasi ir iš politikų, negalinčių atsakyti, kiek ji yra lyčių, neretai ginčiuose pašaipiai pabrėžia ir 72 lytis. Su kiekvienu aršesniu ginču socialinė lytis apipainiojama įvairiausiomis teorijomis. Mes šiandien ir pabandysim išsiaiškinti, kas iš tiesų yra ta socialinė lytis, kodėl dalį visuomenės piktina tokia sąvoka ir ar įmanoma rasti konsensusą. Laidoje šiandien dalyvauja lyčių lygybės, įvairovės ir įtraukties ekspertas, lyčių studijų dėstytojas Donatas Paulauskas. Sveiki. Sveiki. Ir Nacionalinio susivienimo partijos narys Vytautas Sinica. Sveiki. Sveiki. Taip pat klausytams noriu priminti, kad viso pokalbio metu galit mums skambinti tiesiai į studiją telefonu 852-431-431 arba rašykit savo pastebėjimus, klausimus į žinių radio programėlę, ji taip pat visos laidos metu bus jungta. Na, mes pradedam nuo to tokio turbūt labai plataus klausimo, bet kiek įmanoma jį sukonkrentinsim ir paklausiu jūsų, ponė Paulauskai, tai kas yra ta socialinė lytis? Mhm. Turbūt galima atsakyti dvejopai ir labai paprastai ir labai sudėtingai. Mes labai dažnai kalbėdami apie socialinę lytį įsiveliame tas sudėtingas labai diskusijas. Man patinka ta paprasta prieiga. Ir man atrodo, jinai bent jau iš tokio paukščio skrydžio gerokai paprasčiau suprantama. Tai aš gal pradėčiau nuo to, kad mes žmonija taip labai grubiai skirstom į dvi lytis, vyrai, moteris. Mes visuomenę skirstom grubiai taip į dvi lytis, ne? Ir mes kiekvienas atsiversim savo pasą ir ten irgi rasim prie lyties laukelio arba vyras arba moteris. Tai, tai yra, na, toks, sakykim, mūsų vat, sąmonė įsitvirtinęs vaizdinys. Ne? Atitinkamai, ir čia aš jau perinu prie socialinės lyties esmės, atitinkamai mes ir savo pasaulį, savo aplinką skirstom į tai, kas yra vyriška ir tai, kas yra moteriška. Ir mes skirstom labai daug dalykų. Pavyzdžiui, sakom, yra moteriški ir vyriški įgūdžiai. Ne? Sakom, kad yra moteriškos vyriškos profesijos, išvaizda, būdo bruožai, ne? Daugybė netgi tokie dalykai kaip prekės, mes žinom, vyriška, moteriška prekė. Ir tai yra tai, kas yra kuriama socialiai, kultūriškai, dėl ko mes susitariam ar ne visuomeniai. Štai vieną dalyką laikysim vyriškų, kitą moteriškų. Ir iš principo, nu, tai yra labai svarbi mūsų visuomenės dalis, dėmuo, galima sakyti, ne? Tai va, tai yra socialinė lytis, žvelgiant labai, labai taip paprastai ir grubiai. Tai, kas yra vyriška ir moteriška, ir socialinė lytį mes kaip žmonija turbūt pradėjom turėti nuo tada, kada mes ir pradėjom tą pasaulį rūšiuoti. Antropologai, kultūros istorikai kartai sako, čia tai paleolitas, tada, kada mes jau darbo pasidalyjimą, ne, darom pagal lytis. Kiti sako neolitas, dabar dažniau sako neolitas, tada, kada žemės ūkio revoliucija prasideda ir atsiranda darbo pasidalyjimas pagal lytis. Tai va, tas darbas buvo pirmas dalykas, ką mes pradėjom, nu, taip labai aiškiai skirti kaip vyriška, moteriška. Tai turbūt toks labai va, bendras vaizdas būtų. Tada iš kurios pusės čia kyla klausimų dėl to socialinės lyties, kodėl na, pats apibrėžimas, aš kaip suprantu, nepatinka, ar patinka, viskas gerai su juo. Nu, ko pradėti? Turbūt pirmiausia, nuo painiavos, socialinė lytis yra tas žodis, terminas, į kurį prideda klaidingai tiek kritiška pusė, tiek apskritai gal visuomenė, žurnalistai, tiesą sakant, irgi kaip pradeda apie tai kalbėti, socialinė lytis yra laikoma tuo translytiškumu. Taip nėra. Aš žinau, kad taip nėra, jūs žinot, kad taip nėra. Tai yra būtent tai, tiesą sakant, ką čia Donatas ir pristatė. Dažniausiai socialinė lytim žmonės supranta plačioje visuomenėje tą translytiškumą. Ir jam nepritarė.
nepritaria ne faktui, kad egzistuoja žmonių, kurie yra nepatenkinti savo santykių tarp tų, kuo jie jaučiasi ir jų biologinės lyties, bet tam, kad tai reikėtų spręsti, pripažįstant šitą netitikimą ir sutinkant, kad tarkim, jeigu jūs sakysit, kad jūs vyras, tai aš turiu sutikti, kad jūs vyras. Tai tikroji sąvoka čia turbūt būtų tas lyties tapatumas. Aš čia atėjau pasiruošęs, paskaičiau dabar didžiausio autoriteto įvairovės edukacijos namų lytiškumo žodinėlį. Lytiškumo žodinėlis, turiu pasakyti, yra labai aiškus ir norint suprasti, nebūtina sutikti su visą tą terminiją, bet norint ją suprasti, tai yra geras šaltinis, reikia pasakyti. Ir būtent ne socialinė lytis, nors dažniausiai apie ją kalbam, yra tas tikrasis, sakyčiau, pasaulėžiūrinių ginčių objektas, o lyties tapatumas. Kaip dalykas, kurį galima rinktis ir tą pasirinkimą reikia gerbti. Ir čia, pavyzdžiui, toj pačioj Stambulo konvencijoje dažnai sako, ten ginčiamės dėl dviejų žodžių. Iš tikrųjų, dėl dviejų, nu, ne dėl dviejų, dėl kokių aštuonių, nes ten yra ta socialinė lytis įrašyta, man ne tai yra problema. Problema yra tai, kad po to sekančiam straipsnį yra tas lyties tapatumas, lyties raiška ir kad dėl to negalima diskriminuoti. Kitaip sakant, reikia gerbti žmogaus pasirinkimą, būti ne tos lyties, kurios jis yra biologiškai objektyviai. Tai vat čia ir šaknis nesutarimo šitais klausimais. Iš esmės, nesutarimas kyla ir iš to, kad mes biologinės lyties sąvokos neatskiriam nuo socialinės lyties ir tada socialinės lyties nuo lyties tapatumo. Čia yra toks turbūt tokia eilė. Taip, mes labai daug sąvokų šiaip suplakam ir aš net kartais galvoju, ar tikrai mes visuomeniai turim, čia gal dabar ir kontroversiškai nuskambės, bet ar tikrai mes turim nagrinėti tą socialinės lyties sąvoką visi kartu, visa visuomenė, ne veltis į diskusijas, kodėl aš taip sakau ir kodėl man tas jausmas toks ateina. Nes šita sąvoka, jinai yra akademinė sąvoka. Jinai kilusi būtent iš lyčių sociologijos, iš kultūrinės antropologijos tyrimų. Ir jų tarpukarių atsirado pirmieji tyrėjai, kurie iš esmės bandė, dar nenaudojo tos sąvokos, bet jau bandė atskirti, kur yra tai, kas yra socialiai sukurta mūsų visuomenės ir susitarta, kad vienus dalykus darys vyrai, kitus moteris, ne? O kur yra tam tikri biologiniai nekintami dalykai ir mes prie to nesiliečiam. Atsirado kaip tokia akademinė sąvoka ir dėl to jinai yra kompleksiška. Tai kai, tą, ką aš čia dabar pradžioje papasakau, tai yra toks labai grubus vaizdas, ar ne? Iš esmės jinai yra sudėtinga ir jinai, nu, sugalvota ne visuomeniai kaip kažkokia nauja idėja, ne? O kaip akademiniam akademikam iš esmės analizuoti. Ir man toks vat jausmas aplanko, kad mes tiek laiko praleidžiam kalbėdami apie įrankį. Socialinė lytis kaip terminas yra įrankis analizuoti visuomenę. Ir taip mažai kalbam tada apie tai, ką tas įrankis turėtų mums duoti. Tas įrankis yra naudojamas iš esmės parodyti nelygybę, netolygumus tarp lyčių. Pirmiausia, tarp lyčių. Čia Vytautas iš tikrųjų gerai pasakė, kad mes dabar į translytiškumo temą dažnai nukrypstam, tarsi čia labai viskas taip glaudžiai susiję ir neatpainiojama. Iš principo atpainiojama. Šitas terminas, jisai pirmiausia buvo taikomas moterų ir vyrų nelygybei tirti. Ir skirtingiam lyčių vaidmenim tarp moterų vyrų. Toks buvo tas pirminis sumanimas. Ir dabar mes net, pavyzdžiui, ir jūsų laidos anonso nuotrauka žinių radijo svetainiai yra iliustruota su LGBT vaivorykštės vėliava. Ne? Mes dabar tarsi krypstam į tą pusę. Ir iš dalies viskas čia gerai, nes LGBT žmonės ir jų tapatybės, nu, jiem yra naudinga ir parankita sąvoka socialinė lytis, jinai atveria daug turbūt ir laisvės, tokio supratimo apie apskritai tapatumą. Bet realiai akademiškai žiūrint, tai yra tikrai lyčių nelygybės instrumentas ir sakau, mes dabar atrodo, tarsi mokytumėmės, ar ne, nežinau, anatomijos ar medicinos ir visą laiką kalbėtume apie tarkim, pincetą kokį nors, ar ne, visą laiką kalbėtume, nesimokytume kitų dalykų. Tai, man atrodo, šita diskusija yra apie tai ir dar pratesdamas tą pirmą savo dalį, apibūdinant, kas ta socialinė lytis, aš pastebiu, kad žmonėm
paprasčiau suprasti tą socialinę lytį, kai aš pasakau, kad tai yra tarsi apvalkalas, tas kultūrinis apvalkalas mūsų kaip biologinių lyčių. Ir va tas apvalkalas, jisai iš tikrųjų, nu, jisai kinta, mes jį susiformuojam būdami šitoj visuomeniai, augdami, bresdami, ar ne. Bet tai iš esmės yra va tas kultūrinis apvalkalas. Ir kitą aspektą norisi pasakyti, kodėl žmonėm kyla ta atmetimo reakcija, kai išgirsta žodį socialinė lytis. Jie sako, tai kokia čia lytis, kas čia dar viena lytis. Aš atsimenu, sėdėjau sociologijos paskaitoj, bakalauro metais, dėstytoja pasakė, sako, per šitą kursą jūs sužinosit, kad turit ne vieną lytį, o dvi lytis. Ir visi buvo šokę, ta prasme, mano kolegas, aš jau ten prakutęs, jau žinojau, kad maždaug apie ką čia eina kalba. Bet va tas atmetimas, ar ne, tai kas čia per lytis? Ir aš iš dalies sutinku, nes nei išvaizda nėra lytis, nei įgūdžiai, nei profesija nėra lytis. Tai yra tam tikri atributai. Ir čia mes ateinam prie tos pačios diskusijos, ką jūs jau palietėte dėl tų sąvokų. Nu, mes nepatogiai tą sąvoką išsivertę, socialinė lytis. Angliškai mes žinom, kad yra gender. Yra visai kitas terminas, atskiras nuo seks, nuo biologinės lyties. Tai mes, kai įsiverčiam socialinį lytis, mes užprogramuojam tiesą sakant, tą nesupratimą visuomenį. Akademiniam kontekste mums kaip ir viskas aišku, bet visuomenė pasiklysta. Ir žmonės pradeda skaičiuoti, ir jums, jeigu dėstytoja sako, kad sužinosite, kad turit dvi lytis, kiti galbūt dabar, kurie klauso, pasako, pakalbėkit apie 72 lytis, ir tada iš kur šis visas momentas atsiranda, kaip čia reikia aiškinti, ponė Sintė. Aš dar norėčiau sureaguoti pradžią. Man atrodo, yra natūralu tai, kad visuomenė bando kalbėti apie šituos reiškinius, pavadinkim, todėl, kad jie senai išsiveržė iš akademinio lauko, per politinius procesus tapo visuomenę kasdienybėje liečiančiais dalykais. Įvairiausi projektai, va dabar tartime su savivaldybės taryboje ir matau, kad žmogaus teisų komisijoje ten svarstama apie kovą su lyčių stereotipais. Ir visas tekstas, ten atsidariau tą dokumentą, visas tekstas yra paremtas tuo atmąstymu, kad jokie objektyvūs lyčių skirtumai neegzistuoja. Čia mes dar neperinam prie translytiškumo, čia dar vat tų būtent socialinės lyties tema, ar egzistuoja skirtumai tarp lyčių, ar viskas yra tiesiog išgalvota. Nu, tai yra socialiai sukurta ir mes, kaip aiškina lyčių studijos, mes išauklėjam žmonės į lytį tam tikrą, ar ne? Tai tas dokumentas ir tikrai ne jis vienas, o nuolatos kartojasi tie dokumentai ir juos bandoma įteikti visuomeniai kaip naujas elgesio normas, kad jokių normų nėra, jo nėra jokių bruožų būdingų lyčių elgesiui ir viskas yra maksimaliai pasirenkama. Šiaurės šalis tapo to eksperimento lauku ir man atrodo labai gerai įrodė, tai truputį nuvalkėtas pavyzdys tiems, kurie toj temoj domisi, bet visuomeniai gal ne. Ten yra maksimaliai išlaisvinta nuo lyčių stereotipų visuomenė ir tai vis tiek parodė, kad žmonės skirtingų lyčių, dviejų lyčių, turi polinkius į skirtingą veiklą. Vyrai labiau į darbą su objektais, moterys su žmonėmis. Ir tai nereiškia, kad visi. Aš pats pagal šitą būčiau turbūt moteriškas, nes visi humanitarai yra linkę labiau į darbą su žmonėmis. O tiksliukai čia grubė generalizuojant su objektais. Bet tai yra užfiksuota, kad nuo mažiausių dienų, nuo pirmų sąmoningų veiksmų žmogaus, ar gal net nesąmoningų, tarkim, berniukai orientuoja dėmesį ir sutelkia ilgiau dėmesį į objektus, o mergaitės į veidus ir taip toliau. Tai tie skirtumai ne tik fiziologiniai, bet ir, nežinau, kaip čia vadinti, psichologiniai, polinčių skirtumai egzistuoja ir jie po to statistiškai atsispindi. Svarbu iš to nepadaryti išvados, kad jeigu mergaitė dirba inžinierė, tai čia nesusipratimas ir jai ten ne vieta arba atvirkščiai, bet apsimesti, kad tų skirtumų nėra, yra nesusipratimas, kaip minimum. O jeigu jis yra politiniam priemonėm dėdiamas iš valstybės galios monopolio taško visuomeniai, kad jūs privalot kažkaip elgtis, persiauklėti, tai tampa apskritai problema, su kuria visuomenė turi kažkaip tvarkytis. Ir tada kokiais žodžiais apie tai kalbėti? Aišku, žodžiais, kuriuos lyčių studijų laukas sukūrė ir pasiūlė, ir žmonės, jeigu nori kalbėti apie tai, kas atėjo iš esmės iš to lauko, tai tuos žodžius ir pasiima, ir bando, ir ne visada sėkmingai. Tai aš irgi kartais, čia kaip yra kitas, žmonės sako genderizmas, ar ne? Ir kam šypsena kelinti frazę, kam ne, tiksliai genderizmas nėra tai, apie ką žmonės šneka. Genderizmas tiksliai yra būtent idėja, kad yra dvi lytis. Tai, kam konservatyvi visuomenė pritartų, kam aš pats pritariu. Transgenderizmas būtų ta idėja, kurią žmonės nori įvardyti, žodžiu, genderizmas. Žodžiu, painiavos yra labai daug, bet problemos yra realios.
žodyno painiavą galima išspręsti, arba žmonės sėkmingai tuos visus kultūrinius karus dėl šitų sąvokų lyties suvokimo, šeimos suvokimo kovoja ir paidodamėsi sąvokose. Sąvokas galima išspręsti, bet problemos yra realios ir kokius žodžius mes besirinksim, pavyzdžiui, klausimas, ar lytis yra 2, ar 72, ar dar kaip nori, tai yra realus klausimas, apie kurį nepriklausomai nuo žodyno vis tiek tenka ginčytis. Bet iš kur to 72 lytis sužinot? Nu, kaip iš kur tai čia? Iš lyčių studijų lauko, aš sutyčiau, po Donatas galėtų turbūt plačiau papasakyti. Tai konkrečiai iš kur, kaip jums atrodo, iš kur yra 72 lytis, iš kur šitas supratimas? Tai kuria prasme iš kur? Aš tai teigiu tikrai, kad tai yra iš lyčių studijų, aš nepasakysiu, kuris autorius sugalvojo, kad tas daugis gali būti. Bet yra idėja, ta lyties tapatumo idėja, kad žmogus gali jaustis esantis kitoks, negu jo biologinė lytis čia objektyviai rodo. Ir kad to kitoks gali būti ne tik vyras moteris, bet ir daugybė įvairiausių kitokių variantų. Kad lyčių yra spektras, kad ta lytis gali būti kintanti, šiandien viena, o po savaitės galbūt kita. Ir ta dalis, kurioje prasideda nesutarimas, ar tai yra normalu, ar tai yra sutrikimas taip jaustis, lyties tapatumo sutrikimas, ir ką visuomenė turi daryti su tokiu jausmu, ar turi jį, kaip čia, aprūvinti, patvirtinti ir sakyti taip, kuo tu jautiesi, tuo ir esi, ar vis dėlto sakyti ne, mes nesutinkam. Daugiau nei 70 lyčių, čia būtų sunku, mums laidos neužtektų visų išvardinti veikiausiai, tai iš kur jūs pasakykite, tada atsirado tai? Taip, aš tai gal pirmiausia sureaguosiu į tą, kad savaitė vienos lyties, kitą savaitę kitos lyties, ne? Ir aš šiaip dažnai va tą girdžiu ir man atrodo, kad pernelyg lengvabūdiškai mes kartais suprantam tas lyčių tapatybės temas. Lyčių tapatumas labai sudėtingas, giluminis procesas žmogaus apskritai tapatybės formavimas. Jisai yra, nu, lyties tapatybė. Jinai yra labai apmastoma, giliai išgyvenama, ne? Jinai yra, nu, iš esmės sudėtingas procesas, ir čia turbūt ir raidos psichologai galėtų profesionaliau tą komentuoti. Bet iš principo supratimas, kad tu esi kitos lyties, arba kad tavo lytis kitaip reiškiasi, negu kad tau buvo priskirta gimus, ar ne? Tai yra, nu, sudėtingas psichologinis išgyvenimas. Aš nenoriu čia kažkokiam juodom spalvom paišyti, bet tai nėra tame to lengvabūdiškumo. Lyties tapatybė irgi turi savo formavimosi etapus ir sakau, va čia profesionalai galėtų stipriau pakomentuoti. Bet to turbūt lengvumo, gal kaip bando nupaišyti Vytautas, nu, to nėra formuojantis lyties tapatybė. Dabar apie šitas nuostabės 72 lytis, ne, kurių labai daug, ir čia prieš laidą pakalbėjom su Vytautu, tiksliau Vytautas pasakė, kad jau rado 100, ne, ten ir aš pats beje, aš googlinau, ir yra daug, kad irgi yra virš 100, ar ne, bet čia mes vėl esam susipainioję sąvokose. Ir jas mums padės atpainiot iš tikrųjų šito 72 lyčių genezė, atsiradimas, kaip tai atsirado. Ir aš tą istoriją puikiai atsimenu, nes mes su studentais, aš dėšiu lyčių studijas Vilniaus universitete, mes analizavom tuo metu, kai tik gimė šitą idėją, šitą mintį. Tai 2014 metais žiniasklaidoje atsirado srautas naujienų apie tai, kad Facebookas, socialinis tinklas Facebook, suteikia vartotojam galimybę pasirinkti savo lyties tapatybę. Ir vietoj to, kad anksčiau buvo ten vyras, moteris, ar ne, tu nuo 14 metų tam tikrą laiką galėjai pasirinkti 56 variantus lyties tapatumo. Ne? Ir lyties tapatumo variantų ten yra, nu, pavyzdžiui, translytis asmuo, translytis vyras, ir taip toliau. Nebinarinė asmenybė, nebinarinės lyties žmogus. Agender, asmo, kuriam lytis yra nesvarbi ir jis nesitapatina. Jam tiesiog nereikšminga šitas faktas. Jeigu taip žiūrėtume griežtai, tai 56 variantų, nu, ten sutrauktume, jeigu į esmę, ne, tai ten būtų galbūt 10 kokių, gal net ir mažiau. Ilgainiui Facebookas papildė tą sąrašą, ir šitą pokytį jis darė konsultuodamasis su LGBT organizacijom, norėdamas padaryti aplinką tokią, kur žmogus iš tikrųjų socialiniam tikle galėtų būti to, kuo jis jaučiasi, kad yra. Ne?
jausti saugiau, jaustis atviriau. Ir čia yra labai vat, svarbus momentas. Tai, kas ten buvo kaip 72, aš sakau taip, kad jis jokin vienetai, tai ten yra lyties tapatybės. Ne? Ir mes suprantam jau šiais laikais, kad žmogus, nu, iš esmės gali savo lytį suvokti labai skirtingai. Ne? Santykis su savo biologinė lytim turėti labai įvairų. Ir aš kaip pagalvoju, kad na, translyčių žmonių yra iš tikrųjų šio žemėje nemažai. Ne? Populiacijos prasme nedidelis santykis su visa žmonija, ne? Bet vis tiek tai yra nedaug. Vis tiek tai yra pakankamas reikšmingas skaičius. Ir tie 72 variantai, kaip žmogus gali suprasti savo lytį, man net atrodo mažoka, kai yra šitokia žmonių įvairovė. Tai, bet čia aš noriu labai aiškiai skirti padaryti. Lyties tapatumas nereiškia socialinė lytis. Socialinė lytis, juolab nereiškia lytis kaip tokia, ką mes turim galvoti, biologinė lytis. Socialinė lytis susideda labai iš daugybės elementų. Ir lyčių vaidmenis, ir lyties išraiška, ir ta pati lyties tapatybė. Bet tai neįeina vien tik į tą savoką, tą vienintelę savoką. Trumpą pertrauką padarom, tuoj pratęsim. Nesuklaidinti. Laida Nesuklaidinti remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Grįžtame į eterį ir tęsime laidą, kylant diskusijoms apie lytiškumą, šalia pabrėžiamos biologinės, socialinės ir kaip išsiaiškinom pirmoje laidos dalyje lyties tapatumo sąvokos. Labai daug sumaišties tame, kartais naudojam terminus visiškai ne pagal paskirtį. Aiškiname šiandien visą tai, kas turbūt na, glumina dalį visuomenės, kas skirsto mūsų skirtingas dalis ir skirtingas nuomonės, kalbam ir iš kur 72 lytis atsirado ir kas ta socialinė lytis, kas biologinė lytis, kas yra lyties tapatumo sąvoka. Na ir prieš pertrauką, kaip tik mes pakalbėjom čia apie tą 72 lytis, ponas Sinica per pertrauką kėlė tą klausimą dėl būtent lyties keitimo operacijų, nes dalis tose lyties tapatumo apibrėžimuose esančių žmonių galvoja apie lyties pakeitimą. Aš kaip suprantu, iš to, na, bent jau kas nuskambėjo per pertrauką, jūs iš esmės, na, neprieštaraujat tam, su kuo žmogus save tapatintų, jūs prieštaraujat tam, kai jau prasideda, pavyzdžiui, diskusijos apie tą patį lyties keitimo operacijas ir kai nepilnamečiai asmenys galbūt irgi gali būti tai įtraukiami ir galbūt kažkaip bandoma paveikti jų tą tapatumą. Teisingai suprantu, ar ne? Matot, aš manau, kad yra dvi lytis, vyrai ir moteris. Yra labai maža visuomenės dalis tų interseksualių asmenų, kurie biologiškai turi kokius nors trečiuosius arba abiejų lyčių bruožus ir tą problemą reikia spręsti. Aš manau, kad ideologija irgi čia yra palietusi, nes anksčiau buvo įprasta, kad toks vaikas gimęs, na, nusprendžiama, kurias vis dėlto yra labiau išreikštas tas tapatumas ir mažam vaikui tie bruožai, kuriuos pasirenkama palikti, paliekami, o kiti ne. Dabar yra populiarėjantis požiūris, kad vaikas turi aukti su visais tais bruožais ir užaugęs pasirinkti lytį. Aš manau, kad tai yra žalojimas, tai yra mano, nu, asmeninė, nekvalifikuota nuomonė. O kai kalbam apie lyties tapatumus, tuo 72 ar 100 ar kiek jų bebūtų, tai vėlgi vyro ir moters tapatumai, tai kas pagal įvairovės namų žodinėlį būtų cislytiškumas ar ne, cislyčiai asmenys, tai yra, na, norma. Visa kita yra skirtingo masto lyties tapatumo sutrikimas, iš mano supratimo žiūrint. Ir ką tada tai reiškia? Jeigu yra toks tapatumas, kuris nedera su biologinė lytimi, apskritai neturėtų būti pagalba suvokiama kaip na, aplinkos pritarimas tam tapatumui. Kad kuo tu jautiesi, tuo tu esi, mes tam pritariam. Skirtingumas tu kartais tam pritarimui gali reikėti ir operacijų, arba hormonų terapijos, arba dar kažko. Visam tam aš nepritariu. Maža dalis iš tų lyties tapatumų reikalauja kokio nors medicininio išsitišimo, tarkim operacijos. Tie atvejai ypatingai jautrus ir sudėtingi. Dar mažesnis, tiksliau, dar jautresnis klausimas yra apie nepilnamečius. Nes dabar kaip tik, ypač vakarų šalyse, kuriuose jau kurį laiką, gerą dešimtmetį yra įteisinti lyties keitimai, yra akivaizdžiai stebimas didėjimas nepilnamečių skaičiaus, kurie fiksuoja tą, dabar vadinama nebe lyties tapatumo sutrikimo, lyties disforiją, fiksuoja tą lyties disforiją ir kreipiasi per tėvus, galiausiai į gydytojus arba jau tiesiog apeinant tėvus, kad jie nori keistis lytį vienokiu ar kitokiu būdu. Jungtiniai karalystiai pastarąjį dešimtmetį tai buvo tas pakitimas 44 kartai. Ne procentai, kartai.
net vyriausybė tada reagavo, pradėjo tyrimus, na, kas čia vyksta, kodėl taip yra, ir galiausiai atsitraukė, kad nepilnamečiai vis dėlto negali keisti lyties, tos paslaugos neturėtų būti. Todėl, kad nepilnamečiams savo lyties tapatumo suvokimas, kaip ir apskritai savęs priėmimas, požiūrės į savo kūną, nuolatinis, vis tiek mes kovojam su patyčiom, bet nepilnamečių tarpė yra turbūt išskirtinai daug patyčių. Ir tas nepasitenkinimas savimi paauglystėje ypač yra visiškai natūralus ir dažnu atveju išaugamas. Todėl, kol žmogus nėra susiformavęs, kol jis nėra pilnametis, apskritai kalbėti apie lyties tapatumo sutrikimą, na, nėra pagrįsta, nes gal tai yra tiesiog brendimo fazės dalykai, kurie bus išaukti, praeiti. Tai griežčiausia linija brėžčiau, kad negali būti net kalbos apie nepilnamečių lyties keitimus. Apskritai lyties keitimai yra problemiška ir, na, pasisakau už tai, kad Lietuva to neleistų, nes žmonės priima sprendimus, kurie yra negrįžtami, dažnai sakoma, kad grįžtami, bet negrįžtami, sužaloja save fiziškai ir tai nepadeda psichologiškai. Na ir pasisakyčiau už tai, kad kadangi tas lyties tapatumo sutrikimas dažniausiai, ir beje net įvairovės namai, kas nustebau, su tuo sutinka, dažniausiai tai yra kažkokių patirčių ar ankstyvų traumų ar kažko, ką tu patyrė gyvenime pasekmė, na, psichoterapijos principas yra ieškoti tos traumos, ją rasti ir padėti susitaikyti su savim. Aš nesakau, kad visiems tai padeda, bet iš principo tai yra įmanoma, yra kam padeda, yra studijų Kanadoje, tų pačių Britų ir taip toliau, ir tai yra kelias, kuriuo reikėtų eiti. O ne patvirtinti, kad jeigu tu jautiesi ne vyru arba ne moterim arba dar kažkuo ne tuo, kas biologiškai esi, tai mes sutinkam ir pritariam. Nes galų gale lieka šitas, užbaigsiu šito vietoj, paskutinis klausimas, na, kuo lytis skiriasi iš principo nuo visų kitų tapatumo sutrikimų, kad ją reikėtų žiūrėti kitai. Jeigu aš sakyčiau, kad aš esu juododis, arba sakyčiau, kad aš esu žemo ūdžio, arba kad esu pensinio amžiaus, arba dar kažkas, niekas to rimtai netraktuotų, visi suprastų, kad man yra kažkoks tapatumo sutrikimas, kad aš laikau save esant ne tuo, kuo objektyviai esu. Vienintelė egzistuojanti išimtis kažkodėl yra lyčiai, kur yra prileidžiama mintis, kad žmogus gali jaustis kitkuo negu yra, ir tai neva ne problema. Problema? Kodėl, ponia Paulauskai, egzistuoja ta išimtis? Aš dėl to nemėgstu turbūt sumesti, kai sakom, visos tos savokos, jos yra lygiavertės tapatybės savokos, mūsų analizės prasme. Lytis, rasė, amžius ir taip toliau. Ne, vis tik tai lytis yra tai, nuo ko aš čia laidos pradžioje pradėjau, mes pradėjom rūšiuoti savo visuomenę, tai yra vienas iš tokių esminių tapatumo pagrindų žmogaus savivokoj. Mes lytį pradėjom žiūrėti kaip į vieną iš esminių skirtumų, dalinantis darbus. Vėliau susiformavo tas apvalkalas, apie kurį aš kalbėjau. Turbūt aiškaus atsakymo, kodėl rasės ar ne, vat, pavyzdžiui, aš esu girdėjęs tą turbūt skambė istorija, ir gal tai net yra vienintelė istorija, aš nežinau apie tai, kaip skirtingos rasės žmogus jaučiasi, arba atminės kilmės, jaučiasi kitaip, ar ne, jaučiasi ne tos, kuri buvo priskirta ir kuri tarsi vizualiai matosi, ar ne. Tai čia turbūt irgi galim žiūrėti, kokią kultūrinę prasme atsineša rasė ir galvoti apie tai, kad žmogus, kuris identifikuojasi su kita rase, galbūt identifikuojasi būtent su kultūriniu aspektu, o ne su biologiniu. Bet čia aš nesu rasės studijų ekspertas, tai man ten lysti turbūt būtų nesaugu. Ką norisi dar sugrįžti ir akcentus sudėlioti, atsakant, ar ne, Vytautu? Tai kai Vytautas sako, aš nepritariu, kad žmonės, kurie turi kitokią lyties tapatybę, negu kad cislyčiai yra, turėtų būti pripažįstami, ar ne, turėtų būti jų tapatybė pripažįstama. Man, aš jau neįsivaizduoju pasaulio, kur visi žmonės būtų cislyčiai tikrai to žodžio prasme. Kodėl? Kai aš kalbėjau apie socialinę lytį ir tos du dalykus, vyriškumas, moteriškumas, tai aš taip, kaip ir sakiau, grubiai pasakiau. Jeigu mes praskleistume kaip veduoklę, ane, tą vyriškumą ir moteriškumą, tai ir tą padarytume savo realybėje, socialiniam gyvenime, mes pamatytume, kad žmonės retai kada yra tik tai vienam poliui arba tik tai kitam poliui. Mes visi, ir Vytautas prisipažino, man atrodo, per pertraukėlę, irgi turime skirtingų vyriškumo formų, moteriškumo formų, net ir vyrai turi tam tikrus moteriškumo kažkus aspektus, atributus.
mes ne vienas nesam grynas. Tikras vyras, kai mes čia kalbam, o tikras vyras, tai čia tas, kur uždirba labai daug pinigų, išlaiko šeimą, ten gerai atrodo, rumeningas ir taip toliau. Tai tų tikrų vyrų populiacijų gali būti, nu, koks 1% ir tai kažkurį konkretų laiką. Nes tie reikalavimai yra tokie sudėtingi ir sunkiai gyvendinami, kad mes nei vienas savo visą gyvenimą negalim būti tam vienam, pavyzdžiui, vyriškumo poliui. Ir kaip veduoklė, toje veduoklėje žmonės yra tiesiog išsidėstę. Ne? Tik vieni į tą kitą veduoklės pusę nukrypsta taip, kad nu, iš esmės keičiasi jų lyties tapatumas. Kitiem pakanka save matyti kaip, nu nežinau, lankščiai suprantantį vyriškumo normas vyrą. Ne? Ir jisai savo tapatybės toliau nekvestionuoja. Tai man vat apie tą, ar ne, būtų įdomu gal daugiau padiskutuot. O apie nepilnamečius, čia irgi buvo daug pasakyta. Šiaip lyčių studijose ir raidos psichologijoje kalbama apie tai, kad lyties tapatumas susiformuoja iki 3 metų. 3 metų vaikas jau supranta savo lyties tapatumą. Ir tie tos skirtingos lyties tapatybės, jeigu tas mažametis jas turi, ne, ir nesitapatina su savo lytim, jos būna labai aiškiai išreikštos nepasitenkinimo vaiku. Pavyzdžiui, nenori vaikas, kad būtų vadinamas berniuku, jeigu jis yra berniukas. Jis rodo nepasitenkinimą, jis nesirengia tos lyties drabužiais, ar ne, jis nebendrauja su bendramžiais ir tos pačios lyties draugais, ar ne, vaikais. Ir daug kitų dalykų, kurie leidžia pamatyti, kad nu, iš tikrųjų gal tėvam ir reiktų pasikonsultuoti ar ne su specialistais, nes ta būsena, kurioje vaikas gyvena, yra nuolatinė streso būsena, nuolatinė įtampos, nepasitenkinimo, nesupratimo, kas yra, ne, ir galbūt medikai čia gali padėti arba pakonsultuoti. Bet iš esmės tai yra labai, labai reti atvejai. Mes kalbam apie tai, kad translytiškumas, tas tikrai to žodžio prasme, kai žmonės nori keisti savo lytį, jam būtina keisti savo lytį mediciniškai arba chirurgiškai, jau čia yra reti labai atvejai. Tai kalbant apie nepilnamečių, čia yra ypač reti atvejai. Dar nuskambėjo toks pasisakymas, na, ir kuris dažnai šiaip skamba iš tos visuomenės pusės, kuri nepritaria ir nenori net kalbėti apie tas 70 lytis arba lyties tapatumus, nori kalbėti tik tai apie moteris ir vyrus, kad kuo mes daugiau diskutuosim, kuo labiau priimsim, tuo daugiau tokių žmonių bus, kurie nebeidentifikuoja savęs nei kaip moteris, nei kaip vyro, bet būtent identifikuoja iš kažkurios kitos prasmės. Kaip jūs matote dar šitą argumentą, dar jeigu galima surguoti? Tai kaip aš ir sakiau, tas tapatumas formuojasi ankstyvame amžiuje, ne, ir sakyti, kad informacija moksleiviams apie tai, kad lyčių vaidmenis gali skirtis, kad jie yra lankstus. Nes iš tikrųjų jie yra lankstus. Mes gyvenime galim laikytis labai tradicinių lyčių vaidmenų, bet gyvenimas gali priversti apsikeisti roliam. Kad yra žmonių, kurie turi kitokį lyties savo supratimą, tapatybę ir visus kitus dalykus. Tokia informacija negali paveikti lyties tapatumo, kuris yra labai sudėtingas, kompleksiškas žmogaus raidos aspektas. Tai yra, vėlgi sakau, raidos psichologai galėtų geriau apie tai papasakoti. Bet iš principo informacija apie tai negali pakeisti žmogaus tapatybės šerdies arba esmės, nes lyties tapatumas yra vienas iš tokių. Kadangi esu to požiūrio šalininkas, tai norėčiau ir nesutikti, ir išsiplėšti šiek tiek. Išgryninkim, informacija apie, pavyzdžiui, galimas orientacijas nepadidins homoseksualų skaičiaus. Neturiu tokių nei minčių, nei tyrimų, kurie tą pagrįstų. Informacija apie orientacijas padidina, kas gan keista, bet paaiškinama biseksualų skaičių. Kodėl? Todėl, kad jeigu mokiniams, o pavyzdžiui, JAV, UK, įvairiose vakarų šalyse yra švietimas, kuris teigia, ir čia galim sugrįžti prie gyvenimo įgūdžių programos, teigia, kad ieškojimas savo seksualumo, tiek tapatybės, tiek orientacijos yra, na, prasmingas ir reikia ieškoti, nežinai, ką rasi, tai paieškos. Ir tarkim, vaikinui, kuriam nepatrauklu vyrai, jis nepradės mėgti vyrų, bet pasižiūrėti, kad o gal
tai tie bandymai, biseksualumas yra kas? Nuostata, kad mane traukia abi lytis. Ar, nu nežinau, tie abi lytis ir daug lyčių tapatumų. Turbūt šitos laidos kontekste reiktų taip sakyti. Tai šita nuostata išplinta statistiškai. Juo labiau ir vėlgi statistiškai, kai mokai, kad lyties tapatumas yra ieškojimo dalykas ir reikia arba galima ieškoti. Kaip šiandien nei vienoj laidoj man Sejoninė Seimo narė pasakė, aš savo vaikus mokau, kad yra skirtingos orientacijos, skirtingos lyties tapatybės ir jie neprivalo tokį būti, bet gali, jeigu nuspręs. Ok, tai va čia, jinai tai pristatė kaip nuosaikią ir konservatyvę turbūt poziciją, čia yra tai, kas ir gazdina žmonės ir mane irgi gazdina, mintis, kad reikia ieškoti ir kažką rasi. Statistiškai, ypatingai jau minėjau tą Jungtinės karalystės atveju, 44 kartai išaudė skaičius, Jungtinėse valstijose berods 3 kartus išaudė skaičius, daug kur pasižiūri tą statistiką, išaudė skaičius nepilnamečių, kurie būtent ne orientacijos, o lyties tapatybės ieško ir suabejoja savo, na, kad jų biologinė ir suvokiama lytis sutampa. To nėra fiksuojama tokio augimo tarp suaugusiųjų, jis yra fiksuojamas tarp nepilnamečių. Tas šuolis. Tai vadinasi, nėra susijęs su tuo, kad visuomenė išlaisvėjo mažiau, kritikuoja mažiau, smerti ar dar kažką diskriminacijos mažiau. Tai yra susijęs su kažkuo kitu ir specifiškai su paaugliais ir dar tiesą sakant stebima, kad su merginomis. Merginos dažniau susiduria su šituo reiškiniu, nes istoriškai dažniau kaip tik būdavo tas jau kaip sutrikimas lyties tapatumo fiksuojamas berniukams. Tai va šitas reiškinys, ta statistika, jos kitaip neįmanoma paaiškinti kaip tik tuo, kad kvietimas, ir sutikit tai logiška, kvietimas švietimo sistemoje ieškoti savo lyties tapatumo sukelia tuos ieškojimus. Aš nemanau, kad tai yra sutrikimas, kad tai yra to paties lygio, kaip tarkim, jeigu 3 metų vaikas išreikštai akcentuotai abejoja savo lytimi, šito paauglio situacija yra visiškai kita. Tai nėra tiek rimta. Aš manau, kad tai išaugama. Aš turiu pakankamai nemažai šaltinių, kurie teigia, kad tai išaugama. Ir čia yra skirtingos situacijos. Bet valstybė, politika, medicinos, sveikatos apsaugos sistema traktuos juos vienodai, pasiūlys jiems lyties keitimą. Tai masiškai vyksta. Gal Lietuvoje, dar ne Lietuvoje, viskas yra griežčiau, bet šalyse, kurios seniau tą priėmė ir mano, kad reikėjo priimti, tai ir įvyko. Ir, na, manau, kad čia tas ir aiškumas. Ką daryti su tais Lietuvos gyventojais, kurie, na, savęs nemato nei kaip vyrų, nei kaip moterų? Ką jūs siūlytumėt? Na, ir kurie susiduria su diskriminacija savo kasdieniam gyvenime? Kaip čia reikėtų tada reaguoti į šiuos žmonės? Aš manau, kad jiems reikia psichoterapinės pagalbos. Ir tą sakau be jokio pasityčiojimo, įžeidimo ar dar kažko. Nes pasiūlymas tiesiog priimti jų įsivaizdavimą apie tai, kokios jie yra lyties, na, tai niekaip nepadeda, nesumažina kentėjimo, tai yra psichologinis kentėjimas, nesumažina savižudybių skaičiaus toje populiacijos dalyje. Tai nieko neišsprendžia, galimai netgi pablogina, jeigu žmogus, kai yra, na, kalbos apie tuos nusivylusius ir bandančius grįžti į savo biologinę lytį, na, tai gali būti dar gilesnė problema, iš kurios iš vis nebėra jokio išėjimo. Ką jūs atsakytumėt? Sutrikimas tai yra? Jeigu Vytautas siūlo psichoterapinę pagalbą, tai turbūt jos reikėtų bene visai mūsų visuomeniai, nes, kaip aš ir minėjau, mes praktiškai visi esam spektre, kažkur vyriškumo, moteriškumo. Mes nei vienas nesam tas, nu, 100% cislytis asmo, taip tapatumo prasme mes, kai save vadinam, ne, mes įsivardinam, bet žiūrėti į lyties raišką, lyties vaidmenį, mes retai rasim tokio, kuris atitiktų tikro vyro, tikros moters receptą. Taip, Vytautas kažką norėjo. Sureaguokit. Labai trumpai, aš esu prieš stereotipus ir tą receptą, ar kaip tai pavadinti, kad yra kažkoks idealus tipas, kaip turi elgtis ir, nežinau, atrodyti vyras arba moteris. Bet būtent tai, kad yra plati įvairovė, kaip žmonės būna moterimis arba būna vyrais, tai yra puiku, tai yra priimtina. Ir jeigu, tarkim, mergaitė elgiasi berniutiškai, tai nekelia klausimo ir neverčia tėvų galvoti, kad galbūt jinai berniukas. Ir atvirkščiai, jeigu berniukas elgiasi mergaitiškai pagal stereotipus ir tas priimtas normas, kaip turėtų elgtis berniukas, jeigu žaidžia ne su mašinytėm, o nežinau, rašo kažką ar ten su lėlėm, tai nereiškia, kad jis nori būti mergaitė ir kad jam reikia kreiptis tokios pagalbos. Tai reiškia, kad būti berniuku yra, na, įvairūs keliai ir įvairūs suvokimas, bet lytis vis tiek lieka dvi. Ir va tų ribų nereikėtų peržengti. Gražiai mes čia prie socialinės lyties, man rodo, sugrįžom, nuo kur pradėjom. Taip, tuo pačiu, nežinau, man ta frazė yra įstrigus į to, kad jisai tą psichoterapinę pagalbą siūlytų visiems, kas netitinka, ne to tapatumo arba tos
to konkretaus lyties įsivaizdavimo. Bet man dar irgi tą paskutinį, prieš paskutinį pasisakymą apie tai, ką aš jau kartojau, apie tą lengvą būdiškumą, ne, apie tą įsivaizdavimą, kad lytis, socialinė lytis, visa tai yra pasirinkimas. Kad jeigu tu labai kažką spausi ir sakysi, žiūrėk, tu rinkis, nors klausimas, kaip Vytautas įsivaizduoja, kokie čia gali būti tie motyvai spausti kažką rinktis, ar ne, būti kitos lyties orientacijos ar kažką, aš man sunkiai įsivaizduojama, kas gali norėti kažką tendencingai versti, būti kitais negu jie, kad yra, ne, bet kad ir kiek tu žmogų, nežinau, bandytum, vat įsivaizduokim, yra kažkoks siaubingi blogi žmonės, ne, kurie nori paversti visus kažkuo kitu negu jie yra. Ir jeigu tie žmonės ateitų, pasisodintų tą žmogų ir jam kalbėtų, nežinau, tris paras, čia yra gėris, čia žiūrėk, tu turi būti kitoks, tu dabar esi blogas, tu būk kitoks, čia žiūrėk, kaip faina būt. Jeigu jūs asmeniškai nenorėsit, jeigu jum tai bus absoliučiai ne jūsų tapatybės esmė, ne jūsų tapatybės šerdis, tai ir po tų trijų parų jūs nekils mintis, o gal reikia, ne? Nes tai bus tiesiog jum nepriimtina. Ir čia aš apie tą referuoju tą pasirinkimą, kad nėra čia to lengvo pasirinkimo. Ties to ir baigsim. Ačiū jums abiems, kad šiandien dalyvavot. Lyčių studijų dėstytojas Donatas Paulauskas ir Nacionalinio susivienimo partijos narys Vytautas Sinica šiandien buvo su mumis. Laidą vedžiau aš, Jonė Salygaitė. Jums klausytojai sakau, iki kitų kartų. Nesuklaidinti. Laidą Nesuklaidinti remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.